Na, labas vakaras visiems. Ir ką, susitinkame pagaliau vertybių kurso pirmoje paskaitoje. Nuo šiandien mes pradėsime 3 savaičių kelionę, na, kurioje mes sieksime harmonizuoti savo vertybių sistemą tam, kad, na, mes turėtumėm gyvenime daugiau gausos, daugiau sėkmės, daugiau finansų, daugiau realizacijos, būtumėm laisvesni, lengvesni, labiau pasitikinti savimi, gyvenime labiau užtikrinti. Tai viso to mes, na, sieksime jau nuo šiandien šitam kurse. Tai iš tikrųjų sveikinu Jūs prisijungusius prie kurso ir pradėsim kelionę. Visada prieš kurso pradžią žmonėms, na, sakau tokį labai paprastą dalyką. Kursuose, kadangi jūs susirenkate visi žmonės skirtingi, jūsų progresas kurse irgi bus skirtingas. Vieni progresuosit greičiau, kiti truputėlį lėčiau, bet vėlgi ką iš karto noriu kad pasakyti, kad nuo to, kad jūs progresuojat ar greičiau ar lėčiau, nuo to nepriklauso, ar jūs esat geresni ar blogesni žmonės. Jūs esat savotiški, jūs esat unikalūs, dėl tos priežasties. Aš noriu, kad mes visi laikytumėmės taisyklės šitam kurse, kuri turėtų būti pagrindinė. Ir ji turėtų skambėti kaip. Aš į šitą kursą atėjau ne pasirodyti prieš kitus, bet aš atėjau šitam kurse išmokti. Jeigu jūs iš tikrųjų turėsite tokį požiūrį, kad aš atėjau šitą kursą išmokti, tai jūs pastebėsite, kad jūsų progresas bus daug didesnis. Bet jeigu jūs tik tai pradėsit bandyti pasirodyti prieš kitus, lygiuotis į kitus ir taip toliau, pastebėsite, kad tiesiog, na, pradėsite susidurti su sunkumais. Mums to dalyko nereikia. Mes, kaip sakant, kiekvienas žmogus esantis šitam kurse, mes gyvenam savo gyvenimus. Dėl tos priežasties, išlikit unikalus, išlikit savimi ir iš tikrųjų nebandykit lygiuotis į kitus žmonės. Lygiuokitės į save ir stenkitės iš tikrųjų su kiekviena paskaita pranokti save tokį, koks aš buvau vakar. Dėl tos priežasties, nesilygiuokite į kitus žmonės, lygiuokitės į save ir bandykite pranokti save tokį, koks arba kokia aš buvau vakar. Tai tiesiog būtų auksinė taisyklė visiems. Ir tada jūs pastebėsite, jeigu jūs į šitą pradėsite koncentruotis, jūs gyvenime pradėsite pasiekti daug daugiau ir dėl tos priežasties kurso eigoje jūs pasieksite daug didesnį progresą. Tai dėl to tiesiog noriu susitarimo su jumis visais, kad mes šitam kurse bandysime pranokti save, koks arba kokia aš buvau vakar ir nesilygiuojam vieni į kitus, o tiesiog stengiamės daryti tai, ką galime padaryti geriausiai. Su tokiu požiūriu. Na, kursas visiems bus sėkmingas ir mes visi kartu pasieksime jame labai labai daug. Na tai ką, tokia trumpa įžanga ir keliaujam į šiandienos paskaitą. Ir šiandien paskaita vėlgi, kaip ir buvo anonsuota, vertybių sistemos identifikavimas. Vėlgi, šiandien aš duosiu jau keletą tokių paprastų užduočių, tam, kad mes galėtumėm įsivažiuoti, dėl tos priežasties vėlgi nesitikėkite maksimalaus gylio pirmoji paskaitoj, nes mes esam susirinkę čia kurse skirtingų lygio žmonės. Dėl tos priežasties vėlgi tie, kurie jau buvę mano kursuose, žino, kad mes pradedam nuo paprastesnių dalykų, nuo šiek tiek paviršinių dalykų, paskui einam gilin, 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 gilin. Tai mes į tą gylį nukeliausime, mes tą gylį pasieksime. Nepergyvenkite dėl to. Ir bet tam, kad mes galėtumėm tą gylį pasiekti, mums reikia nuoseklumo, nuosekliai keliauti, tam, kad mes galėtumėm, na, žingsnis po žingsnio judėti per kursą ir kad nebūtų tokių dalykų, kad va, per greitai judame ir kažkur pasimetame, kažkur neiškumai kyla ir taip toliau. Mano tikslas bus išlaikyti kurso tempą tokį, kuris bus draugiškas jums ir kuris padės jums irgi tuo pat metu draugišku tempu judant pasiekti maksimalų rezultatą. Tai dėl tos priežasties nepergyvenkite, kursas bus toks įsivažiuojantis. Na, bet jūs patys ir pamatysite, kaip jame viskas atrodys. Na ką,
Vėlgi, jau savo seminaruose, kuriais aš pristatinėjau šitą kursą, aš jau kalbėjau apie tai, kuo mums svarbi mūsų vertybių sistema. Tai tiesiog labai trumpai priminsiu tą svarbą ir tai, aš manau, jums irgi dar padidins motivaciją. Pamenate, daugelis, kurie matėte seminarus, kad mes kiekvienas žmogus turim savo talentus, stipriasias savybės, gebėjimus, intuiciją, potencialą savo. Visą tai mes kiekvienas turim ir dažniausiai pas kiekvieną iš mūsų tas potencialas arba tie talentai, stipriosios savybės, gebėjimai yra unikalūs. Nu, pas kiekvieną. Tik tai problema yra kame, kad mūsų potencialas gyvenime realizuojasi, jeigu mūsų vertybių sistema mums leidžia tą potencialą realizuoti. Ir šioj vietoj, kaip matot, vertybių sistema yra filtras. Jeigu vertybių sistema jums leidžia gyvenime realizuoti potencialą, jūs būtinai imsitės veiksmų ir būtinai jūsų veiksmai duos jums rezultatą, kuris atspindi jūsų potencialą. Visada tai bus 100%, jeigu pas žmogų pradeda dominuoti tikrosios vertybės. Jeigu dėja žmogus gyvena pagal primestas vertybės arba užslėptas vertybės, šiandien vėlgi mes apie tai jau kalbėsime, galiausiai jūs patys pamatysite, kad primestos ir užslėptos vertybės mus labai labai stipriai stabdo. Ir kai jos iš tikrųjų mus stabdo, mus verčia gyventi ne savo gyvenimą. Va čia yra problema. Ir tada kas atsitinka? Mūsų gyvenimas išsikreipia, mes pradedame tada daryti veiksmus pagal primestas arba užslėptas vertybės ir mes tada rezultatų atitinkančių savo potencialą mes nebegauname. Ir dėl tos priežasties pas žmonės gyvenime atsiranda toks fenomenas, kaip žmogus tarsi jaučiasi, kad jis važiuoja gyvenime vienais bėgiais, bet kažkur šalia tarsi yra kiti bėgiai. Ir ten tarsi jau jaučiu, kad ten gyvenimas būtų geresnis, kad ten gyvenimas būtų fainesnis, bet ant tų bėgių peršokti aš tiesiog negaliu. Tai būtent, vat, tai reiškia, jeigu jūs jaučiate tokį jausmą, kad tarsi gyvenu ne savo gyvenimą arba galėčiau gyventi kitaip, na, iš karto aišku yra kas, kad jūs gyvenate labiau pagal primestas vertybės ir užslėptas vertybės, jos pas jūs dominuoja, o tikrosios vertybės arba yra silpnai išreikštos, arba jos yra visiškai užblokuotos. Tai va, tai čia yra tokia trumpa įžanga ir tai jums iš tikrųjų yra labai labai svarbu žinoti. Dėl tos priežasties iš tikrųjų yra vertybės, tai yra tas pagrindų pagrindas, ant kurio iš tikrųjų pastatyta viskas jūsų gyvenime. Viskas. Veiksmai, rezultatai, viskas, ką jūs gyvenime turite. Dėl tos priežasties mums labai svarbu tą vertybių sistemą identifikuoti, mokytis ją keisti, o paskui galiausiai netgi mokytis tą vertybių savo sistemą kurti. Kaip veikia ta mūsų vertybių sistema? Ne, išeinant jau iš šitos schemos, iš tikrųjų, va, šita schema, kuri dabar matote ekrane, jinai yra esmių esmė mūsų gyvenime, tai yra pagrindų pagrindas. Jeigu žmogus įvaldo šitą schemą ir sinchronizuoja, harmonizuoja šitą schemą, viskas žmogus iš tikrųjų gyvenime garantuotai pasieks daug. Garantuotai jausis saverealizuojantis, garantuotai jaus vidinę tokią laisvę, vidinę energiją, vidinę entuziazmą ir iš tikrųjų daug gyvenime gali nuveikti ir tiesiog tada, na, kiti žmonės žiūrėdami į tokius žmonės sako, iš kur pas tave tiek energijos, iš kur, ne, iš kur tu tiek gali daug veikti, tiek daug pasiekti ir taip toliau, nes kitiems atrodo ten kosmiškai sunku viskas. Tai va. Ir kaip veikia ta mūsų vertybių sistema? Ogi labai paprasta. Tikrosios vertybės, jeigu mes veikiame iš jų, čia tiesiog primenu tiems, kurie matėte seminarą, arba tiems, kurie nematėte seminarų, yra ir tokių, tai tiesiog tai bus ir nauja informacija. Žmogus, kuris veikia iš tikrųjų vertybių, toks žmogus gyvenime turi entuziazmą, veikia labai stipriai jo intuicija, toks žmogus yra kūrybingas, turi idėjų, tokį žmogų lydi sėkmė. Ta žmogus ir pats veikia, tiki, pasitiki savim ir jam tiesiog palankiai klostosi gyvenimo aplinkybės. Arba, kitaip sakant, žmogus
gyvenantis pagal tikrasias vertybės arba pas kurį dominuoja tikrosios vertybės, toks žmogus yra toj flow būsenoj arba toj tėkmės būsenoj, kada tu jauti, kad tiesiog, kad gyvenimas teka ir tu esi toj tėkmėje ir tau tarsi lengva ir tu tuo pat metu veiki, bet ir rezultatai pakankamai nesudėtingai pasiekiami ir taip toliau. Jeigu žmogus gyvena pagal primestas vertybės arba tos vertybės dominuoja gyvenime, tokiam žmogui iš tikrųjų gyvenime reikia labai daug valios ir užsispyrimo. Kitaip sakant, darant kažką yra didžiulis vidinis pasipriešinimas. Ir tada, jeigu noriu aš kažką padaryti, aš būtinai turiu įdėti valios ir užsispyrimo. Nes to tokio natūralaus norėjimo imti ir daryti arba tos tėkmės tokios gyvenime tiesiog nėra. Vėlgi, žmogus gyvenantis pagal primestas vertybės visada lygiuojasi į kitus, stengiasi daryti teisingai, stengiasi daryti taip, kaip kiti, jaučia nepasitikėjimą savim, žemą savivertę ir nuolatinę įtampą, ką kiti žmonės pasakys, kaip kiti žmonės sureaguos, palaikys, nepalaikys, pagirs, nepagirs ir taip toliau. Ir vėlgi žmonės, kurie nori pritarimo, kad va, palaikytų vyras, žmona, vaikai, tėvai, draugai, kad tiesiog nuolatos girtų, palaikytų, paskatintų, kai reikia spirtų į, na, užpakalį ir taip toliau, ne? Tai jeigu va, irgi toks žmogus yra, kuris pats atrodo viduje stringa ir jam reikia išorinių paskatinimo priemonių, toks žmogus reiškia irgi, na, gyvena pagal primestas vertybės arba tiesiog tos primestos vertybės dominuoja. Ta žmogus, kuris gyvena pagal užslėptas vertybės. Toks žmogus dėja jaučia neviltį, jaučiasi nevykęs, nevykusi, jaučiasi blogiausi iš visų, jaučiasi atstumtas, nepriimtas. Toks žmogus turi polinkį į apatiją, depresiją ir perdegimą. Ir toks žmogus iš tikrųjų labai nori, kad juo gyvenime pasirūpintų. Vyras, žmona, vaikai, tėvai, draugai, darbdaviai, valstybė, kad sėkmė jais pasirūpintų, kad Dievas pasirūpintų, visata pasirūpintų ir kas tik tai gali, bet kad jais pasirūpintų. Matote, va čia surašiau tos pačius pagrindinius bruožus vertybių. Kokias pasekmės gyvenime arba kokius jausmus, kokias būsenas sukelia mums vertybės. Tikrosios, primestos ir užsienos.